Historia. Jua Lituana. Istorija. Lietuvių kalba. Para istorija. Prieš istoriją. Koha eakuli. Ledynmetis. Koha eguri. Akmens amžius. Koha ebronzi. Bronzos amžius. Koha eheikuri. Geležies amžius. Historia elas. Senieji laikai. Mesieta. Viduramžiai. Holoceni. Holocenas. Feudalizmi. Feodalizmas. Perandoria. Imperija. Kolonializmi. Kolonializmas. Rilindia. Renesansas. Reformat protestante. Reformacija. Revoluzione industrial. Pramonės perversmas. Monarchia. Monarchija. Kombi. Nacija. Fisi. Gentis. Archivi. Archivas. Kalaja. Pilis. Pačia. Taika. Lufta. Karas. Traktat. Tarptautinė sutartis. Breiti. Karalius. Lufta e par botërore. Pirmasis pasaulinis karas. Lufta e dytë botërore. Antrasis pasaulinis karas. Rethimi. Abgula. Qytetërimi. Civilizacija. Beteja. Mushes. Kalorsi. Riteris. Mos haroni të abonoheni në kanalin ton. Nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų kanalo.